patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Gerą dieną visiems, kurie mūsų žiūri, remia ir prenumeruoja. Šiandien mūsų svečias yra profesorius daktaras Nerijus Šepetys. Labas, Nerijau. Labas. Aš tuinsiu, kadangi mes tam 100 metų jau pažįstame. Ir 19 metais žinių radijoje tu buvai pas mane laidoj, mes kalbėjom be kita ko apie Škirpą ir Noreiką. Aš pagalvojau, kad aš tos klausimus vėl pakartosiu, turint omeny, kad praėjo 5 metai, visokio triukšmo buvo, bet ne nuo to pradėsim. O pradėkime mes nuo, ką mes čia turim. Ar yra jausmas trečio pasaulinio karo? Kai kurie sako, jis jau prasidėjo. Žinai, jausmas labai sunku, kai esi šioks toks profesionalas tų žmogiškųjų dalykų. Istorija yra apie žmonės, ne, ir apie jų santykius. Tai kaip dabar atskirti tą kažkokį pažinimą nuo jausmo? Tie, kurie save laiko istorikais, jie tokie, žinai, linkia labai į tokį detalų ir tokį apibrėžtą pažinimą, kad labai aiškiai duodi daiktams vardus ir labai saugai skirtumą. Va šitas yra šitą vardą turi, o šitas kitą vardą. Dėl šitos priežasties į kiekvieną įvykį žiūri truputį atskirai ir va tada tas pažinimas trukdo generalizuoti, kažkokį apibendrinti. Bet tai, vat, kai kalbė apie jausmą, jeigu galima būtų nuo žinojimo ar nuo pažinimo atskirti, kad tu šiaip matai skirtumus nanai, tas jausmas gal net truputį anksčiau atsirado. Nu, jis aprašytas čia nuo 14 metų, tos Rusijos agresijos, bet jeigu apie Rusiją kalbam, tai nu, tada aš atsimenu pirmos Putino dar premjerystės laikais, kai antras Čečenijos karas prasidėjo. Tada buvau Maskvoje ir tu jau tik, kad baigėsi tas senas pasaulis, ne, nu, kuris va, čia buvo sąjūdis, perestroika, nepriklausomybė, visa kita, ne, kad jis pasibaigė. Tai va, tas jausmas pabaigos buvo. Kas yra nauja pradžia? Nu, tada mes turėjom jau rugsėjo 11, tą pasaulį, kuriame niekas nėra saugus. Mhm. Tai bendraja prasme turbūt nuo rugsėjo 11 jau kažkuria prasme yra prasidėjęs kažkoks naujas karas, ar jis yra pasaulinis ar ne taip. Tai, ką mes čia dabar išgyvename, yra turbūt, kad nu, beribiškumas tai yra, kad reiškiasi bet kas, bet kada, bet kur gali bet kam smogti. Ne? Nu, tai čia šiuo atveju ne raketų smūgį, kuris Iranas paleidžia ir 15 dienų jos keliauja iki Izraelio, bet nepataiko. Polonio arbatėlė, Londone. Jo, bet esmė tai, kad iš esmės ir teroristiniai sprogdinimai, ir dronai, ir visa kita, žodžiu, padaro tas valstybių sienas kažkokias efemeriškomis. Ne? Ir va, dėl šitos priežasties galim sakyti, kad esame būklėje tokioje, kurioje bet kada visi karai gali susijungti kažkokią visumą. Tai kažkuria prasme esi ant tos lenkčio pasaulinio karo. Ir tai, kas bijauriausia, ne, kad ten gali nebūti vienos piktos valios. Kad gali būti kažkoks agresyvus Kinijos... Piktos valios. Vienos piktos valios. Okay. Vienos piktos valios. Gali būti daug jų. Taip. O gali būti ir durnumas kažkoks. Ne? Gali būti pamišėliai, keli piktavaliai, kažkokie strateginiai projektuotojai kaip Kinai, ne? Nes tu jiems nepriskirsi tokios agresijos karinę, militarinę prasmę, jie kitaip yra blogi. Tai, bet nemažiau pavojingi. Ir va tada tie dalykai susijungia, žinai, tos, kaip sakė, apie blogio ašį, kai kalbama, tai čia yra tokia racionalizacija. Tai man atrodo, kad va, ypatybė šitų visų karų kare visada racionalumas svarbus. Šituose karuose labai svarbus yra racionalumas. Kaip kokios laukinių gaujos, ne, nu, kurios neprognozuojamos, nežinai, kada pauniai vadinamieji, ne, niekada nežinodo do ko, tai kada jos pauniai užpuls, be jokios prasmės ir logikos iš vaikystės romanų. Nu, tai va tas pats yra kažkas čia, kaip vikingai, nors ten buvo logikos. Nu, vikingai gal kai žiūri žemėlapį, gal buvo logika, bet pas juos turbūt nebuvo, jie turėjo kažką. Jų geriausia logika buvo pastatyti savo statytinį Kijevę. Jie turėjo visokių jo. Nu, bet tai vis tiek yra kažkokia kryptinga ekspansija, dabar tai, ką mes matome net ir iš šitos Rusijos agresijos, ten nėra kryptingos ekspansijos, tai yra bukas kažkoks daužimasis, nu, ta prasme, kokia prasmė užimti miestą po miestą. Aš nelabai sutikčiau, man atrodo, kad logikos ten yra tiesiog atstatyti, kaip jiems atrodo, šventą dalyką Rusijos imperiją. Nu jo, bet veiksmai, kurie daro. Tai veiksmai yra, tai aš sakau, logika, ta karinė, va tokio veikimo prasme. Tai jie susimovė Kyvas per 3 dienas, yra fiasko ir jiems nieko kito nebeliko. Čia matyti yra racijos turi tas manimas, kad Putinas pralaimėjęs karą Ukrainoje, pralaimės ir namie ir bus pakartas Gaddafio likimas. Jam nėra ką daryti, kito kelio nebelieka. Bet čia kai tokį nu, išsikeli gal nelabai realizuojama tikslą, kaip Hitleris paskelbė kai karą Amerikai, ne? Mhm. Tai visos priemonės turbūt kuriems esi tokios biški beprotiškos bus, nu ką tuo laivų paskandinsi, nu, tai čia žmonių nužudysi, tai čia toks yra.
Tai va, tai va, tas iracionalumas mane gazdina, nes racionalumą tu gali planuoti. Tu gali pasakyti, kad racionaliai žiūrint nieko nebus. Jie neturi resursų išteklių, tie, kai tai valios neturi, treti, žodžiu, yra lengvai pažabojami. Bet kai supranti, kad yra racionalumas ne, ir tas valia veikti, ir tada supranti, kad patys esame minkšti, normalus, normaliojo pasaulio žmonės, ir mūsų vis mažiau, kas užjaučia, ir pilna piktų pavyduolių pasaulyje, kurie nori turėti viską, ką mes turime, nenori nieko daryti, kad tai būtų. Nu, vadinasi, yra kažkokios, sakykime, kalbos apie grėsmės, aš iki šiol jų neprisileisdavau, bet va taip, šių metų mano kažkokios tokios nuotaikos, gal čia ruduo, ankstyvas. Kaltas ruduo. Bet jo, bet kažkaip vis dažniau pagalvoju jo. Netrodo, kad čia tik, ne tai, kad metų ir mėnesių, čia jau dienų klausimas, kada mes matysime mūšio laukio Ukrainoje nukautus ne tik Šiaurės Korejos karininkus, bet ir Kinijos desantininkus, pavyzdžiui. Nu, gali būti. Aš nenustepčiau jo labiau, kad čia dar vat, tie afrikiečiai kažkaip priešinasi netinkamų oro sąlygų. Ir visiško nenoro, kad nors dirbti, atsisako, žūti už šitą mecenatą. Ten, vat, tas, tai, kas mus stabdo, iš tikrųjų yra daugelio žmonių savanaudiškumas. Ir tas savanaudiškumas, jisai gelbsti mus nuo, sakykim, tokios visapimančios grėties, Sovietų Sąjungos laikais, iš principo, nu, ir Stalino valia, ir partijos gal tas organizaciniai sugebėjimai visus suvaryti krūvą, bet kartu, aišku, ir didžiulis žmonių pasirengimas paklūsti, nulemdavo, kad jie vis dėlto surinkdavo didžiulių žmonių kiekius, kaip ir reikdavo taip. Nu, dabar mes suprantam, kad sugebėjimų tokių valios tokios nėra, žmonių pasirengimas tikrai yra gerokai mažesnis. Daugas mėgsta lyginti Rusiją su Vokietija nacių, bet aš šitoje vietoje visą laikį kišu trigrašį ir sakau, nacių Vokietija formavosi kaip nacistinė visuomenė nuo 33-ųjų grubiai. Rusija tą darė nuo pat Ivano Kalytos laikų. Visas sovietmetis, nepaisant savo komunistinio embellishmento, tom tušiom frazėm apie šviesų rytoj, iš esmės buvo ruso nacistinis propagandos malūnas. Ir mes turim žymiai didesnę problemą to požiūriu, ką manai. Nu, tu čia, matai, atkreipi dėmesį į tą, kad žmogus niekas, ne, ir kad jį iš jo gali padaryti. Bet vis tiek, aš vis tiek truputį šviesiau žiūriu tą Rusijos istoriją, manau, kad ten vis dėlto ta valstybė, kaip mes ją suvokėm, ne, kaip galios aparatas, jisai buvo pavojinga daugeliu sluoksnių, bet aišku, tų paprastų vadinamųjų žmonių neužkabindavo. Išskyrus, kai rekrūtus imdavo jau čia paskui, ten, 19. Ne, aš atsiprašau, Opryčina buvo ten tiesiog būčia savo bet čia bajorų, razborkės. Taip, tai bajorai, šia prasme, tai aišku, jie buvo vergai, tai jie nebuvo tikri bajorai. Tai va tas, kad nebuvo devintos bajorijos, ne, va tokios, kuri, tai šitas, skirtumai tie civilizaciniai yra. Aišku, ta krikščionybė, kiek jos buvo, jinai šiek tiek balansavo tos skirtumus, kažką tarpinė civilizacinė įsivyščiusi, viskas ok. Bet vis tiek, nu, man atrodo, man, kaip aišku, labiau gal kaip tyrinėjom čia tos dalykus žmogui, man atrodo, kad tas bolševikinis, ar ten nacistinis, ar ten polpotinis pasikesinimas į žmogų, jis yra jį pasiekę jo privatybė ir kasdienybė, kad su savim žmogus nebesi saugus ir nebesi laisvas. Tai ne tai, kad ten kažkokius veiksmus tavo atžvilgiu atlieka, taip, visokių diktatorių despotų buvo. Bet to vis tiek nu, žmogiškumo kažkokio ir bendro, kažkokio žmogiško solidarumo, taip jeigu nežiūri va, tai, kas matos įvykių paviršimi, nu, tai vis tiek nu, yra dalykai, kurie, nu, man atrodo, 20 amžiaus va, tikrai po bolševiko ateimo į valdžią ten patologiškai buvo sunaikinti ir sugriauti, nes taip, tų vestenizacijos visokių bandymų buvo. Pagaliau žmonių pats gausėjimas ne, ir imperijos kūrimasis 19 amžiai, nu, jisai daug įvairių žmonių pritraukė ir sujungė į vieną katilą, tie žmonės savo kelmenų tų pačių lenkų, ne. Iš Azijos visokių tautelių, tų kalniečių tautelių, kurios laisvos nepriklausomas, tie patys kazokai, taip. Buvę, nu, žodžiu, tai vis tiek tu negali taip žiūrėti kaip vienalytę masę. Tas... Turime minį, kad Rusijoje nėra homogeniška. Jo, niekada nebuvo, o sovietinis vas, tas laikas buvo. Taip ir homogenizavo, okay. Supranti. Ir va čia baisiausias dalykas, kad tada išnyksta tas asmeninis interesas. Žmogui nieko nebereikia, žmogui niekas nebeįdomu. Ir iš esmės be nacių, be bolševikų, be kinų raudonųjų ir ten va dar kelių tų komunistinių diktatūrų, niekas daugiau tokio, va,
tikslus, kažką tokio su žmogum padaryti, nesiekia, visiems užtenka paklusnumo, ne? Paklusnumas, kerdynės, ten, žodžiu, dar kažkas, nu, toks veiksmo pasaulis, ne? O čia iš veiksmo dar pasiekia tavo tą vidinį pasaulį, tavo tą privačią erdvę. Ir jinai pasikesinamas, galim pažiūrėti 40 metai Lietuvoje, ne, tai pagrindinis dalykas buvo ne kažkokios žudynės ir net nekalėjimai, o tai, kad iš žmonių atima nuosavybė ir žmogus nėra saugus savo būste. Tau bet ką gali kelti, bet ką atimti ir tu viskas, tu nieko nebeturi savo realiai. Tu kažką turi, bet tu neturi. Tu nežinai, kas tau priklauso. Ir tas tikrai, nu, aišku, gali sakyti, kažkokia buržuazinė visuomenė savininkiškumas, bet nu, tikrai nu, per tiek laiko vergai, sakykime, ne, Amerikoje ar ten, nu, aš sunku apie Afriką ten kalbėti, ten kitoks daiktų kiekis, kurį žmogus gali turėti, bet visi turi kažką savo. Ir tas labai svarbu yra, tu turi savo, tu neturi laisvės, bet turi savo daiktus, savo namus, savo erdvę. Tai, o čia svarbiausia, nu, va, tai visa tai, kas tavo pasikėsinama, tai čia yra tikrai baisiau negu vergija. Privatino savybė yra vienas piliorio žmogaus kaip rūšės sąmonėje ir to niekaip nesupranta grafiti vandalai, kuriems tai nusispjauti, ne tik jie. Nu, va, dabar panašu, kad Vilnius jau baigė eksperimentus. Vilnius tik pradeda, kiek aš žinau. Man atrodo, pirmą kartą Lietuvos istorijoje imtasi dalyko iš esmės, o žmonės mano, čia tik tai uždažymas vandalizuoto vietų. Tai ne tik tai, tai yra daug dalykų, kurie vyksta po kapotu. Kai, aš turiu kriminalinę žvalgybą, policiją ir taip toliau. Bet čia yra classified kol kas. Pereikime į Lietuvą. Tiesa, dar grįžtant, man toks susidarys būdis, kad tu vienoje vietoje dainavai Stingo dainą Russians Love Their Children Too, kas buvo jo paklydimas. Tai aš vis dėlto dar užaštinčiau tą momentą, kad per tiek amžių ir tas bajorijos nebuvimo aspektas, mes turim kažkokią kitą unikalią rūšį. Ir tu gali sėdėti su jo kupe vagone, važiuodamas iš Kaliningrado per Vilnių į Maskvą, ir jis bus labai fainas ir sakys, gerai, kad mes komunizmą sudaužėm. Bet prisigėręs jis tiek sakys, jis turi būti su mumis. Kodėl? O todėl, kad taip ir taip turi būti. Nu jo, klausimas, matai, bet tada klausimas, nuo kada čia tas atsirado, nu vis tiek turbūt ne anksčiau negu nuo tos ekspansijos 16 amžiai. Ir tada tas buvo laikas iki Petro didžiojo mėginimai vesternizuos. Vis tiek, aš negaliu matyti, matai, kaip kažkokias vientisos istorijos. Ten yra daug istorijų. Ir tos ankstesnės istorijos, jos galbūt turėtų kažkokią svarbą, jeigu bolševikai nebūtų iš esmės sunaikinę bet kokios visuomenės. Ta visuomenė, jinai nebuvo sveika. Mes ją turėjom čia. Mes buvom jos dalis. 120-130 metų. Kas kas tokie bolševikai? Ką jie iš dangaus nukrito? Čia yra tie patys rusai. Čia tik tai eufemizmas. Rusai nekalti, bolševikai kalti. Va, ką aš matau čia šitoje kalboje. Ne. Man tai atrodo, kalties apskritai tautoms man nelabai patinka priskirti jo. Tai buvo ne atsakomybė. Atsakomybė. Bet šitoj vietoj turiu galvoj bolševikus kaip nu, naują politinę struktūrą, kurie ateina į valdžią ir nu, vat, kitokius dalykus pradeda daryti. Kad jie laimi Rusijoje, tai nėra atsitiktinumas, taip, kad jie laimi Kinijoje, nėra atsitiktinumas ten, kur laimi. Tai negali sakyti, kad jie ten bet kur galėjo laimėti, mes matėm daugelį Europos šalių tą patį struktūrą, tą patį jėgą. Jėga tai buvo labai internacionalinė, bet tai, kaip jį laimi ir susiklosto režimas, žinoma, jis yra rusiškas, bet vis tiek man atrodo, kad mes turim matyti tada abu dalykus. Taip, mes turim matyti tai, kad ta praeitis, kuria renimuojama, bet nu, mes tikrai daug turėjom to rusiško imperinio padalėto. Lietuva, ne, kuri čia atsiranda tarp 18-20 metų, jinai labai daug turi to rusiško imperiškumo. Daug blogąją prasme ir to, sakykime, nu, pamatinis polinkis į korupciją, noras bet kokį imti tą patį viešą daiktą, išsisukti ten, žodžiu, kažką tai praeiti, žodžiu, tas teisės kažkoks formalus tai, ką mes turėjome iškart po 11, irgi mes tik dabar valomės. Taip. Bet per kažkurį laiką tas susitvarko. Tai, bet vis tiek aš tą pačią Rusijos imperiją nežiūriu tam pačiam lygmenį. Manau, kad tai yra kaip ir kitos imperijos, jos yra ribotos. Jos pasaulio nesiekia užkariauti kiekvieno žmogaus, jo virtuvėje nesiekia pakeisti. Ir dėl to man atrodo, kad čia yra kita problema, o ta problema, kurią mes turėjome, vat, buvo didelė. Ir dabar šiandien turim trečią problemą, vat, dabartinę, ne, šitą. Tai man atrodo, kad galima žiūrėti va, taip, kaip žiūri iš tokio paukščio skrydžio ir matyti bendrumus, bet nu, turim ir kitą perspektyvą, tokią mikrochirurginę, ir nu, turim matyti ir skirtumus. Tada tai da, gerai, matom bendrumus, ne? Ruskai, duša ir visa kita, kas ten yra su ja, gražaus ar bjauraus. Kas, nu, ir dabartiniu momentu išlenda tai, kas gal labiau bjauraus. O tada ir matome tos skirtumus. Ir jeigu mes tos skirtumus pamatysim net ir nuo sovietmečio, tos dabartinės Rusijos, kuri yra, tai gal mes geriau galėsime tada įsivaizduoti, ką čia galima daryti ir ką neverta visai daryti. Mm.
Tai tas durnumas nepamatinis to dabartinio politinio režimo, nemąstymas apie kažkokius ten pasiekmes, apie tikslus, jisai tikrai dėl ko lyginamas su tuo nacizmu, kad jis toks autodestruktyvus yra. Ir dabar visi laukia, nes laukia, kada subirės vien dėl to vidinio durnumo, kad jis nėra kažkoks... Čia nėra analogijos klaida su nacijų Vokietijoje. Nacijų Vokietijoje buvo nacijai, kas jie tokie buvo. Jie tikrai nebuvo tai luomo prasme, kas Rusijos nacijai. O Rusijos nacijai yra organizovana ir pristupna grupirovka, sinergizavusi su KGB, o KGB buvo profesionalai karininkai. Ir aš manau, kad jie labai gerai masto, bent jau vieną žingsnį į priekį, kaip specialistai. Du gal ne. Kyvas per tris dienas buvo du žingsniai į priekį, kurių jie nesumastė. Nu, taip, taip. Nu, bet ten, supranti, vis tiek žiūrėt Vokietijoje, sakykime, tas revanšizmas bendras. Kaip pavarsalio, ne, pažiūrėjau. Jo, jeigu nežiūrėsime į vieną biografiją žmonių, tai jisai buvo sudarytas iš didžiai dalimi iš tų žmonių, kurie karo metais, nu ne taip kaip Hitleris prarado, kaip sakoma, šitą, žodžiu, sąmonę atsidūrė ligoninė ir paskui pradėjo kalbėti ir rašyti, nes iki tol niekas negirdėjo kalbant ir rašant, dujo taka, kaip sakom, paveikia. Bet, nu, tokių nemažai buvo, tokių nusivylusių karo veteranų. Kaip mes užėmėm priešo teritoriją, kodėl mes pralaimėjom karą? Tai toks absoliutus nesupratimas. Tai ten to tokio puskarininkiško mąstymo. Felfebelio. Jo, felfebelio. Tai jeigu lygint su KGB karininkais, tai va, ypač tokiais, kurie buvo Putinas ir jį panašus, tai jie buvo visiškai įsakymų vykdytojai. Ta prasme, jam duoda įsakymą, ir jis va, tą vieną žingsnį gali suplanuoti, kiek reikia įsakymų įvykdyti. Ir panešioti Sobčiako po portfeliuką. Nu, bet tai čia, kai jis dabar dar dirbdavo rytų Vokietijoje, tai turėdavo uždavinius gal kažkokius rimtesnius. Tai, nu, tai va, tokio lygio, va, tas tokia vaizduotė, jinai tikrai tokio atitinka pirmo pasaulinio karo laikų tą puskarininkio patyrimą. Ir plačiau nesiekia, ir tada, aišku, tada žeina kokias nors beprotiškai svaičiajimai ir, nu, ir va šitas, bet aišku, kad tu negali tos struktūros, taip, tos pelkės, tos tamsos, to purvo, žinai, nuimti, nes tai yra va, tas kraštovaizdis, ta aplinka, kur tu gyveni, tai viską veikia, taip, tas pagaliau grabna grablė, nu, tiek kartų eina, ne, kad, nu, viską galima atimti iš bet ko, ir ta prasme, nieks nepasipriešins, kai oligarchai, ne, sutvarkysi. Čia tau ne Latino Amerika, kur jie supranti, pabėginka atimti, žinai, jie sukuria savo privačias kariuomenės, ginasi, ir ten taip toliau. Čia viskas yra kitaip, ir ten tada, nu, tai vat, tai mes laukiam šito, mes tikėjomės, ne, kad, ir aš dabar, kai žiūriu atgal į tą Pakso istoriją, aš galvoju, taigi ten Rupužė tikrai ne politinis projektas buvo, ten buvo verslo projektas, grupės, kaip sakoma, kuri tuo metu Rusijai turėjo kažkokią galę, nu, jie, mums būtų visai gal smagu turėti va čia kažkokį filialą, jo. Ir tada, nu, nes ten tuo metu toj valstybėje tikrai nebuvo kažkokių tokių racijų, kurie čia viską taip subeistrautų, bet toj privačioj, toj oligarchiniai, toj struktūroj ten tikrai buvo labai daug protų. Nu, ir matėsi, kad ten grupės kažkokios eina, labai vakarietiško veikimo. Nu ir dabar, vat, o kur jie buvo, kai atėjo Putinas ir pradėjo su visa ta struktūra galios, juos dubasinti, jie visi noriai susėdo į kalėjimus ir ten, žodžiu, prisipažinimus parašė, nu ir vat, viskas baigėsi, tai nepaprastai keistas iš tikrųjų, nu toks nusivylimas, nes vat, jau iš čia tikėjosi kažkokio susiskaldymo, ne, neįvyko, tai vat, tas liūdesys, bet manau, kad vis tiek įvyks, nes to individualizmo labai daug ir ten, nu, tikrai matosi, jeigu kiekvienas žmogus, nu vat, tikrai apie save pirmiausia galvoja. Nu, kiek ilgai gali tai laikyti? Tiesiog reikia smūgio stipresnio. Nu, reikia jiems daugiau įkrėsti, kaip sakau. Mm. Ir tada galbūt jau pradės. Nu. Genys margas, pasaulis dar margesnis. Tad, grįžkime į mūsų tėviškę. Marius Laurinavičius išplatino tokį kito žmogaus padarytą atmintinę, vadinkim, kur yra septynios partijos, kurias pats Marius, ar judėjimai, kurias pats Marius įvardyja kaip vienareikšmiškai Kremliaus projektą. Ir tai yra Nemuno aušra, regionai, Pinskai, Taikos koalicija, Gražuliai, Vaitkus, valstiečiai ir Tomaševskiai. Ką tu apie visą tai galvoji? Gali po vieną iš jų panarplioti? Mhm. Jo, aš kaip niekad šituose rinkimuose žiūrėjau, nes, nu, man atrodė labai, kaip ir visiems, netikėtas tas kiekis, ne? Mhm. Kiekis blogio ašies vadinamosios. Aš irgi esu prie tų, kurie mano, kad valstiečiai prisijungia Vėgėlį, visiškai, kaip sakoma, prarado to tėvo Česlovo kažkokį racionalizuojantį poveikį ir ten jau nebeprognozuojami pasidarė. Tai Karbauskio tėvo ja, Česlovas buvo. Ja, ja, ja. Nes jis ten kažkokia buvo racionalizuojanti jėga, kaip suprantu, kuri gal kažkiek prilaikė. Tėvas Česlovas skamba kaip bažnytinis veikėjas. Nu, jis toks ir buvo. Kas yra Markizas Karabas, kas daugiausiai turi žemę, tėvas Markizas. Tai.
Tai vat, taip, aš bendrai sutinku, bet man kas dar labai atrodo įdomu ir ką aš norėčiau net detalizuoti pritardamas, kad jie šalia to, kad aišku labai gerai visi konkuruoja ir visiems jiems linkime 4,99 26,99 2 koalicijoms surinkti, ir aš tikrai balėjinsiu sekmadienį, kuo daugiau, kad procentų būtų. Aišku, tai labai bus nemalonu pagalvoti apie Lietuvos žmonės, bet čia paskui pirmadienį pagalvosim, sekmadienį reiks balėjant, kad kuo daugiau procentų. Tai aš vis dėlto galvoju, kad čia yra skirtingų rūšių priešiškumas ir nepykantas susijungi. Jeigu mes matome pas Vaitkų, iš dabar jau ir pas Uspaskichą labai aiškiai tokį, nu, tikrai neslepiamą panieką ir, nu, Orlauskas gal, bet čia pasigala būdų persipina Lietuvos valstybė kaip tokiai, svetimas projektas ir nepykanta Lietuvai, ne? Tai aš ten nesako konservatoriai, bet čia Lietuva. Labai trumpas ekskursas, niekada nepamiršiu, Orlauskas, kai jis pradėjo savo tas laideles, vadinkim, jis tiesiog lojo ant Lietuvos kariuomenės. Atrodė net, kad jam drimba purslai ir jis sakė, čia dėl poligonų, ten kur Žemaitijoje Lietuvos kariuomenė tarsi norėjo, ten buvo vietiniai nevasukilę, ir tegul ten laksto su savo tais šautuvėliais, kur tik nori. Tarsi, jis kalbėjo apie Lietuvos kariuomenę, apie Lietuvos valstybę, jis akivaizdžiai šito projekto nekenčia, aš tai pertraukiu. Taip, ir valstybė, ir jos institucijos. Taip. Bet jeigu mes prisimintumėm, kad kokių gyvenime pareiškimų yra pasakę tie patys žemaitaičiai ar karbauskai, kai kalbėjom apie visokius NATO ir visus kitus dalykus, taip. Tai aišku, kad jie dabar čia tik tai pakeitė optiką, bet ten yra kitas dalykas. Ir pas matom, ir pas Karbauskį, ir pas Žemaitaitį. Ir dabar jau man tai iš vis net Lenkai, jeigu nuimsim Tomaševskį, atrodo vos ne kažkokie labai silpni populistai ir taip jau mažiausiai iš visų prokremliški ir mažiausiai iš visų antilietuviški, nes ten tiesiog viduje yra labai daug pragmatiškų žmonių, kurie tiesiog yra Lenkai. Bet vadovybė yra dar tokia, sakykime, nu, tarsi tokia. Tai vat, ten pasižiūrėjomės, nu, vat, ypač Žemaitaitį su valstiečiais, ten tikrai yra to, nu, žmonėms kitokiems, ne? Žmonėms kitokiems, ir va čia Orlauskas irgi prisijungia, tai aišku, čia žydai gėjai moteris. Nepykanta moteriams, kokia didžiulė yra tas, nu, kokie anekdotai ten sklando, ten, sakykime, nu, tai va čia tas susijungia, aš nežinau, tamsus valstietiškas bukumas, komunistinis, ten kažkoks tai toks medžiotojiškas burelių. Kolhoziškas, nevarykime valstiečio, kolhoziškas, sakyčiau. Nu, kolhozinis, taip, žinoma. Valstietis yra normalus. Kolhozinis. Nu, ir mes tada turim tikrai tokį nepykantos kitokiems. Nu, ten dar visi skiepai ir visa kita, Ukraina, žodžiu, mes turim labai didelį kompleksą priešiškumo žmonėms, visuomeniai, nu, ten, kur vietoje atjauta yra tas įniršys ir nepakantumas, tada Lietuvos valstybės atmetimas, ir tu tiesiog dėlioji visą puzlį ir matai kažkokį tokį, nu, va, tikrai, va, kažkokį blogą, žinai, portretą, iš visų susidėlioti gali. Tai jokingiausia, kad jie tarpusavį konkuruoja. Tai vis dėlto rodo, kaip sakydavo Liuisas, žodžiu, savo šitą pasakojimą apie velnio pasaulį, kad jie, nu, negali nesusiskaldę būti. Tai jie, nu, susiskaldę tiesiog iš savęs, jie negali. Kiekvienas turi savo, žodžiu, kažkokį tai agentą, žodžiu, kuris jo rūpinasi, kartu niekaip nedirba. Tai aš nežinau, ar jie iš tikrųjų kam nors dirba, čia sunku pasakyti. Bendras Rusijos, aišku, interesas visi atitinka. Ar jie konkrečiai sąmoningai ten daug iš jų supranta, ką daro, sunkus klausimas yra, bet kad, nu, atrodo taip, tarsi jie visi dirbtų į tą pusę, nu, sakykime, į rytų civilizacijos pusę, Rusijos, Kinijos, kokias tik nori, prieš vakarus tiek įvaizdu. Ir kodėl dabar taip yra? Ar čia visą laiką taip buvo? Čia mes turim dabar kelti klausimą, ar mes durniai buvom, ne? Ar mes buvom durniai ir anksčiau nepastebėjom, ir tada tie visi, kur pastebėjo, gali savo prisikabinti medalį, nusipiešti, sakyt, va, vis laik sakiau. Aš esu tas, kuris gali prisikabinti medalį, nes aš laik sakiau, kad su rytų Lietuva buvo iš vis nieko nedirbama, ir jie skendėjo ruskį mirą audiovizualiniai marmaliniai. Taip, aš visą laiką matai, buvau prieš tą atjungimą telikų, bet dabar aš manau, kad čia vienas geresnių žingsnių, kurie buvo padaryti, pripažįstu, kad buvau neteisus. Lygiai taip pat aš netikėjau, kad antisemitizmas atsiras, kad kas nors ant to žais, bet dabar matau, kad tai nėra vien retorika, nes žmonės kartoja ir tikrai nekenčia, ir tikrai nesupranta, ko nekenčia, bet nekenčia. Tai jeigu nekenčia žydų, tai gali nekesti ir, nu, man atrodo, nėra gerai rusų, kurių čia pilna Lietuvoje gyvena nuo seno.
ukrainiečių tas lengviausia bus, nes kaip jie atskirs, visi rusiškai kalba, tada visokių azijatų ir viso kito, ir tada, nu, aišku, tik tiek, kad smurto nebus Lietuvoje. Bet, ta prasme, šita, nu, mums, čia į šitą, čia, aš manau, kadangi vis tiek importinis dalykas, ne, nu, kiek kas ten turėjo kontaktų su Alternative für Deutschland, tai jiems ten gal tas priešiškumas imigrantams, jisai, nu, kaip agresija pažadinti, nu, čia konkrečiai ukrainiečiams, kadangi provincijai turbūt iš imigrantų tik ukrainiečius gali pamatyti. Ten, nu, daugiau nelabai ten su kuo susiduria. Tai, nu, kad ten gal mokomasi buvo, kaip kokias ten retorines figūras daryti, aš nežinau, nes nepanašu, kad patys sugalvojo, mes jeigu pažiūrėsim į radikalesnės partijas, vat Slovakų, ne, šitas, nu, tai čia reikia tyrimų, jie panašus turėtų būti, taip ten, kur sakoma, kad visi turi kažkokius ryšius su Kremliumi, ne, tiesiog ir per vokiečių šitą jau tą seną jėgą antisisteminę, nu, kad jie panašiai tą mėgina kortą sužaisti, kad ne šiaip sau tu nori stabdyti migraciją, bet tu tas kažkaip vat, blogis tarp mūsų, mes turim kovoti, mes turim jį pažabočinai. Tai ir aišku, asmeniai tiesioginiai ryšiai, kad visa profesūra, visi ten vadukai važinėja ištisai į Maskvą, kažko ten kažkokie ryšiai keisti. Tai, nu, vat, pas mus šito gal mažiausiai matosi tiesioginių kažkokių kontaktų, ne, nu, tai koks, nu, Skardžius, tai jis, nu, ką, aiškus nuo pat pradžio buvo grituolis toks, ne, bet tokių mažai yra, tokių mažai yra, ir, vat, klausim, na, ten Uspaskichas, nu, man atrodė visą laiką aiškus, bet, nu, kažkaip žmonės su juo net koaliciją sudarinėdavom, tai čia prasileidimų buvo, bet dabar tai, ką mes turim naujo, tai sakau, vat, tas, kad žmonės mobilizuojami ant neigiamos emocijos, kuri nėra, nu, dalinai, jinai visuotiniai yra, jinai prieš viską, tai prieš visą Lietuvą, prieš visus jos, nu, žmonės, jeigu tu pasikėsini bet žmonių. Bet neigiamą emociją leisi savo pa... Nu, nepykanta. Taip, nepykanta, kuri tau dega širdis, šalta ugnimi, žinai, tu nekenti visą širdimi, tu tau tiesiog pats kaip putas drimba. Aš noriu pasakyti, kad mūsų atveju, kai beatodriškai buvo įsileista itin pavojingos visuomenės frakcijos apie 70 tūkstančių žmonių iš Baltarusijos, kas yra mano įstikinimas, aš tai visąlaik sakau, atsiprašau, jeigu kam atsibodo, yra lygiai ta pati Rusija, tik saznakam kačiasta, tai aš jų bijau nuoširdžiai, galima vadinti tai ksenofobiją formaliai žiūrint, jeigu mes sutarsim, kad tai yra etniai baltarusiai, o ne rusniaus piliečiai ar kažkoks marmalas, bet tai yra didžiulė, va čia prasileidimas mūsų valdžios, mano galva, ir tokio pobūdžio anti-imigrantiškas sentimentas yra mažų mažiausiai suprantamas. Ne, tai sentimentas ir normalu yra, kad tu žiūri į žmonės svetimus, ypač kai tu gėdė tą rusų kalbą, tai čia viskas aišku yra. Dėl šito, nu, čia aš matyčiau visumą. Tai vienas dalykas, aišku, nu, tas galėjimas atvažiuoti iš Baltarusijos čia gauti visokius kitokius dalykus taip toliau. Kitas yra tie iš Rusijos specialistai visokie, žodžiu, kažkokie, kur buvo žemė ir iš to rusų pasaulio, ne, plačiaja prasme, įskaitant Vidurinę Aziją. Ir trečias yra Ukrainos, žodžiu, priėmimas, kur nemaža dalis tų pabėgėlių buvo tie patys Rusai. Ekonominiai ar, nu, sakai, kurie bėgo nuo karo. Tai va, tai ir tuo metu buvo politiškai nekorektiška kalbėti apie tai, bet, nu, faktas, kad tie, kurie, nu, bėgo ne nuo nelaimės, o nuo nepatogumo, ne, ir sudaro daugumą, ir klausimas, kaip mes dabar su to turim tvarkytis. Aišku, jokių mėginimų integruoti nebuvo, aišku, kad jau ten kažkoks pasipūtimas didelis, ar jie visi rusai, ne, aš manau, kad, nu, bet iš tos civilizacijos didelė dalis. Tai va, aš apie tai kad... iš manęs galėjau nuskambėti, kad aš prieš ukrainiečių priimimą, gink dieve, čia yra šventa, aš tik tai paminėjau tą jau gerai žinomą aspektą, kad nemaža dalis yra iš Donbaso, tie, kurie dar buvo vata, bet jie tiesiog bėgo nuo karo. Nu, ir šiaip, ir likusia Ukrainos dalyje, to, sakykime, rusiškai mąstančio, rusiškai kalbančio. Nu, tiesą sakant, va tai, kad tu kalbi, ir pas mus to yra. Tai man atrodo, kad čia yra tas atvažiavimas tokių žmonių, ne, kurie tokio, daugiau savoko turi, daugiau tos rusiškos civilizacijos savyje. Jis gal mums leidžia pamatyti ir kiek daug dar pas mus to yra likę. Ir, sakykime, ne tik tėvų kartos, nes mūsų karta tų tėvų jau daug kas ir nebeturi, tų, sakykime, ypač vyriška giminė labai nusilpusi yra, 70-mečiai plus yra, kaip sakoma, netoks ir dažnas reiškinys, bet apskritai tos kartos yra daug žmonių, ne, 70 plus metų. Ir va šitoje kartoje to, sakykime, suvokiškumo ar tos rusiškos civilizacijos yra ko gero daugiau negu prieš 10 ar 15 metų paradoksaliai. Nu, tai jeigu žiūrim, kokia prasme radikalizuoja visą Europą, tai tu žiūri, kad pas mus į šitą pusę yra. Tai čia yra tas ketvirtis ar trečdalis, kurį aš kažkada sakiau, mielai matyčiau, kad ištremta.
Nu, nežinau, man tai atrodo, kad užtenka tiesiog nu, pripažinti savo patiems, kad ta Lietuva, kuri 1991 atsirado, jinai tokia yra, vat, nu, vis tiek mažumos sukurta, didelė dalis buvo sviruojanti tokia, neapsisprendusi. Aš tai nesutikčiau, aš sakyčiau, kritinės masės sukurta, o kritinė masė gali būti ir vienas iš šimto. Nu, tai kritinės masės, bet mes visą laiką pamirždom kalbėti apie tuos, kurie buvo prieš. Taip. Tai taip, ir jie turėjo, sakykime, kokį trečdalį toje pačioje aukščiausioje taryboje, kuri dabar atkūrimojų Seimų vadinama, ir jie tikrai yra signatarai, bet jie prieš buvo. Jie prieš savo valią balsavo, nes juos rodė telikas radirė, buvo labai baisu, ne, nebuvo susitarę, ką daryti, tiesiog išdūrė. Tai čia labai geras yra iš tikrųjų įjimas, kaip sakoma, mūsų mylimo profesoriaus Landsbergio ir jo komandos. Bet šitaip mes turim nu, tokį, vat, tokią tylę spragą, kad mes nuo pat pradžių šitoje Lietuvoje nieks nesukūrė to susipriešinimo. Tiesiog ta komunistinė Lietuva, tarybų Lietuva ar ta, tos rusiškos civilizacijos Lietuva, jinai nu, pakankamai buvo stipri. Ir tai, kad, jinai, jo, ir kad tu jos taip lengvai neužgesinsi. Ir tai noras, kad per kartas pasikeistų, taip kažkiek keičiasi faktas. Bet tą kompensuoja neįgimų būdų, kompensuoja išbujojęs internetas, iš kurio tie žmonės, kurie, vadinkim, buvo dvejojantis, taip, juos įtraukia. Taip, tu visiškai teisus vidurinės kartos žmonės, ir tu matom ir tu ne tik 50-mečių, ir net 40-mečių, kurie va, taip nugravitavo, dėl to, kad prisimaitino klėdėsių visokių. Ir aišku, tas vyksta viso pasaulyje, čia nėra ko norėti. Tad žmonės išeina į paralelinį, nu, tai maskas su kuo bendrauja, nu, su kažkokiais demonais. Kaip tik yra klausimas, kurį aš užduodu beveik kiekvienam savo pašnekovui. Tai kaip tu pakomentuosi tą, mes natūraliai prie to priėm, nors jis buvo pasimėti truputį vėliau, bet kad jau priėm, mano manimo žmonėje negyveno tokiais baisiais laikais ir pavojingais, kai tiek daug žmonių įgavo praktiškai nemokamą galimybę turėti savo kanalą. Ir burti burbulus, kas turi ilgesnį liežuvį, kas geriau kalba, ir ten pasaulio Janutinė, kas yra Takeris Karlsonas ir panašiai. Žmonėje to anksčiau niekada neturėjo, jeigu koks nors beprotis Hyde Parke galėjo pariekoti kokias nors nesąmonės, jį paklausydavo 20 žmonių ir pasijuokdavo. Šiandien mes turim absoliučiai globalų, siaubingą dalyką, kuris veda link Armagedono. Ar veda, nežinau, bet kad labai baisu tikrai. Gal pavyks, kaip sakoma, kokiems šviesos raitelėms iš juoti užkirsti kelią, bet pati diagnozė, aš sakyčiau, labai tiksli, tai yra, kad neįmanomai didelis kiekis durnių pasiekia neįmanomai didelį kiekį vadinamųjų žinių, kurias jie laiko tikromis ir jie tada atsiduria vat, tokių tikrai tarsi marsiečių kažkokių rolėje. Jie neturi jokio ryšio su, vat, nu, kaip matėme. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.